šią nuostabią dieną vėl sus moteris ir vėl sus merginos. Mes norime šiandien pasveikinti jūsų kovo 8-ąją. Tuzė LT komanda, tai renginių vedėjų komanda, sveikina jūs. Ignai, mes dar sveikiname ne tik su kovo 8-ąją, mes sveikiname ir su pavasariu visus. O moteris, brangiosios mūsų moteris, jūs žydėkit, spindėkit, būkit mylimos, mylinčios ir gerinčios. O mes šio progą išeiname į Vilniaus gatves ir bandysime nustebinti moteris ir merginas savo surprizais. Pasižiūrėkite.